Manau, kad vyrai teisingai suprato mano žodžius, kad bus tikrai kova ir fiziška kova, ką ir teisėjai leido žaisti. Tai džiaugiuosi iš savo kovotojus, kurie atlaikė šitą visą iki pat rungtynių galo, nors buvo nelengva galas, bet smagu, kad nepalūžom ir išlikom komandą. Smarkiai pralaimėjot lentą, varžovai turėjo 14 antrųjų šansų, bet to varžovai daugiau metimų iš žaidimo atliko. Jo, čia yra tas jų fiziškumas, ką mes turėjom su jais kovotis. Nieko čia įspūdingo, reikia tiesiog tvertis, būti vyru ir. Ar ieškot variantų, jeigu, tarkim, Lauryną Birutį būtų uždarę varžovai, kas yra atsitiko beje antrojo rungtynių daly? Turėjot kažką tokio numatę, nes minėtas jėmė išorė? Ne, čia mes laikome savo plano, turėjau dar du centrus. Kurie žaidė mažiau jo negu Laurynas ir su kiekvienu žaidėju mes turim žinoti, ką darom prieš kiekvieną varžovą. Mačio pabaigos spaudimas buvo gana klampus, ten sunkiai išsivyniojot. Jo, labai taip teisėjai leido kontaktą ir tikrai šitoj vietoj džiaugiuosi, kad išlipom, bet tikrai buvo mumis užspaudę ir tiesiog time-out metu vyrai nori tą priimti kamuolį, bet negali. Nu, čia yra tos mažos detalės, galbūt, kur labai geras video bus analizuoti, ką mes darėm neteisingai, kur per anksti, neišlaukdami užtvaros, prisimdom kamuolį. Tai čia šitoj vietoj labai gera medžiaga tolesniam darbui. Ar jaučiasi, kad Sabeckis su Biručiu yra žaidę anksčiau kartu? Jaučiasi tą sąveiką, ar jie ieško vienas kito vėl? Iš esmės, jie labai tinka. Sabeckis gali su bet kurio kitu centru padaryti jį geresnį, bet kadangi ir pats Sabeckis yra aukštas ir Birutis yra aukštas, labai lengva surasti vienas kitą tam trečiam aukšte. Tai šitoj vietoj turbūt, aišku, jie yra ir patyrę, jau vienas kitą jaučia šiek tiek labiau, tai šitoj vietoj tikrai turėsim pranašumą. Ar jaučiasi tą padidėjusi konkurenciją gynybos grandį, tarkim? Yra Kristai? Be abejonės, tai yra labai sveika gynyba ir tai pasijuto net treniruotėse, tai treniruotės tikrai paskutinės kelias savaitės tapo daug kokybiškesnės, žaidėjai daug atidžiau žiūri kiekvieną detalę, kiekvieną mano pastabą, tai kartu man ir palengvina darbą. First of all, congratulations to CB team and for sure we don't play with same energy in Euro competition game and here in LKL. That's my fault and for sure, I must see how to make that better. Laurynas Birutis scored 15 points, Regimantas Minutas, one more guy with 15 points. What's your impression about these guys? I must take care about my guys. So, like I said, we play the same way like we play in Pasvalys last week. Without energy and defense, we thinking too much about offense and we don't have quality enough to play on that way. If you don't play with 100%, it's gonna be like this.